Justinas Jarutis šalia mūsų. Iš kur megztinį gavai? Norėjau sakyti, iš kur drabužis pirkė, bet jis buvo pirmesnis. Iš Humanos. Kaip ruošiesi pasirodymą savo? Ar tai va, nusipirko maskaradinį rūbų jau? Pirkosi maskaradinius rūbus. Šiandien ieškau čigoniškų visokių, gal tokių iški spalvingesnių kažkokių. Ar turi kokių nors baimių? Aha. Kokių? Scenos ne, turiu mirties baimę. Ar bijai moterų? Ne. Kokios gražiausios yra? Gražios. Esi apsivėmęs nors roko koncertą? Esu prieš tai apsivėmęs. Aš čia buvau Heinekeno festivalį ir man ir labai buvo bloga. Ir štai, kai reikėjo lipti ant scenos, ant autobuso, kai reikėjo lipti, tada apsivėmiau. Ir buvo ne koks koncertas, nes vimdė visą koncertą. Buvo įsivalgęs mėsainį jau vienas. Nu kažkas dvi dienas, ar pachmas, ar dar kažką. Ir tada reikėjo lipti ir aš apsivėmiau. Ir pagrojom dvi dainas ir tada ačiū dievui generatorius nulūžo 20 minučių, tai darė jau pavemt. Išgerdavo vandens. Ir tada grįžau ir baigiau koncertą. Generatorius neužges ir neužlūž. Lakrūčio 23 dieną Ūkio banko teatro arenoje The Sneakers kartu su JJ. Tai ką aš jis sakė, kad padės man į radistų tūstą patekti, eh? Einam dabar.